Labadiena. Lietuvos ryto televizijos eterį aktualių pokalbių laida Lietuva tiesiogiai. Prezidentas Gitanas Nausėda kartu su valdančiais valstiečiais nesutarė, kaip didinti gyventojų pajamas korona krizės metu. Nors šiandien Seimas ir pritarė Nausėdo siūlymui dėl gyventojų pajamų mokesčio tarifo mažinimo iki metų pabaigos, tačiau neslepia, jog galutinį sprendimą dėl šio pasiūlymo prims pagal save. Opozicija, siūlydama savo idėjas, kaip įveikti korona krizę ir kaip padidinti žmonių pajamas bei išsaugoti verslus, taip pat neranda daug vietos pasaulyje. Visą tai matydamas, prezidentas jau pranašauja, kad ir po Seimo rinkimų valstiečiai gali ir toliau išlaikyti valdžią. Kam šios krizės metu geriausiai sekasi iškovoti rinkėjų simpatijas ir priimti sprendimus, kurie labiausiai matosi, šiandien kalbėsime laidoje su Lietuvos ryto apžvalgininku Vytautu Bruveriu, o taip pat ir politinės komunikacijos ekspertu. Tu Mindaugu Lapinsku. Sveiki. Pone Bruveri, pradėkime nuo jūsų. Kaip jūs vertinate šį kilusi, ginčą, jeigu taip galima pasakyti, tarp prezidento ir valdančiųjų būtent dėl gyventojų pajamų mokesčio tarifo? Ar tai vis dėlto yra normali, idėjinė diskusija, kuomet ieškoma geriausių sprendimų valstybės ateičiai, ar tai vis dėlto rodo tam tikrą nesusikalbėjimą tarp šių dviejų galios polių? Na taip, čia yra tie du aspektai. Viena vertus tas tarsi dalykinis, idėjinis, politinės diskusijos, demokratinės diskusijos aspektas, kuris, iš principo kaip ir būtų sveikintinas. Nors aš taip, nežinau, labiau lik pageidaučiau, kad būtų to idėjinio ir turinio požiūrio ir dalykinio požiūrio daugiau sutarimo, anksčiau bent jau pasiekto sutarimo tarp valdžios šakų. Bet aišku, čia iš esmės, tai tik taip. Aklas gali nematyti, kad esminiai dalykai čia yra kiti, čia yra politiniai dalykai, principo dalykai. Tai tas Gitanas Nausėda, jisai bando kažkaip toliau ieškodamas savo vietos po korona saulę ar po pandemijos šešėlių, jisai bando galų gale atliepti tą, taip sakant, klausimą, kuris jau kibojo ore, visuomenėje, nemažoje dalyje visuomenės, kad kur vis dėlto mūsų ekonomistas, profesionalas, prezidentas, tai jisai teikia kažkokius tai siūlymus. Valdančiųjųgi interesas ir principas yra kosmetiškai kai kurios jos siūlymus gal ir priimti, bet tokius reikšmingesnius, didesnius, tai jie atmeta grinai dėl savo politinių tam tikrų sumetimų. Ir dėl to, kad jie turi savo planą, turi savo apskaičiavimus ir išskaičiavimus, bet pagrindė, aš manau, dėl tam tikros politinės motivacijos rodo prezidentui jo vietą. Tokiam, reiškia, Baltųjų rūmų užpečkyje. Tai štai čia yra šitas stumdymasis, manau, yra būtent šitaip emociškai, psichologiškai ir politiškai motivuotas. Tai, manau, pirmiausia per šitą prizmę jį reikia vertinti. Pone Lapinskai, vakar prezidentas inicijavo memorandumo pasirašymą tarp verslo atstovų ir profsąjungų atstovų. Memorandumas skelbė, kad verslas įsipareigotų, jeigu Seimas pritartų prezidento pasiūlymams, nemažinti atlyginimų. Tačiau, tai priminė šiek tiek labiau viešųjų ryšių akciją, nes net ir pačios profsąjungos tikino pasirašymo dieną, kad tai yra nukreipta į Seimą ir Seimo narius tam, kad jie pritartų prezidento pasiūlymams. Ką rodo prezidento tokia pasirinkta taktika, kad prisireikia net ir tokių viešų spaudos konferencijų ir memorandumų, kurie galbūt nebūtinai lems, jog iš tikrųjų verslas tų įsipareigojimų laikysis? Ko gero, tai rodo, sutikčiau su pašnekovu, tai rodo prezidento bandymą gal ne tiek vietą pasaulyje surasti, kiek mėginti perimti iniciatyvą. Jisai per visą šitą krizę paskutinius kelis mėnesius velkasi įvykių uodegoje, nuolatos tik tai reaguoja ir nekuria naujos tikrovės. O politikai, valstiečiai, ypač vyriausybės, Skvernelis, Veryga, jie atsidūrė šviesumoje rampų, pradėdami patys diktuoti dienotvarkę, kalbėti apie tai, kaip bus gyvenama per artimiausius kelias savaites, karantiną nuimsim, nenuimsim, kokie sudėtingi sprendimai, tam skirsim pinigų, tam neskirsim. Ir čia prezidentas jautėsi nustumtas ir dabar jam reikia kažkuo tai iššauti. Tas būdas, pasirinktas būdas, man atrodo, šiek tiek demonstruoja prezidento komandos arba gal pačio prezidento tam tikrą politinį nebrandumą arba politinės patirties stoką. Nes jeigu tu iš tikrųjų norėtum atsidurti centre įvykių, tai nėra būtina horizontaliai siūlyti alternatyvas Skverneliui ar ten Karbauskiui. Jisai galėtų, pavyzdžiui, imtis tokio vienitojo rolės. Jis galėtų pasakyti, štai aš susodinsiu opoziciją su pozicija už vieno stalo. Netgi
galėtų svarstyti apie tokį variantą, kaip kartu su Skverneliu paspausti rankomis, nusifotografuoti gražiai ir sakyti taip, dabar atidėsiu politinius nesutarimus ir petys į petį dirbsime tam, kad išvesti Lietuvą iš šitos ekonominės krizės. Tų variantų gali būti, o tas, kuris yra pasirinktas, na tai sakyčiau tokio penktoko lygio, kuris pirmą kartą pateko į politiką ir aukojimas vardan kelių antraščių savo linijos, savo gerovės valstybės idėjos, jis mano galva nevertas ir jisai atsirūks ilgainiui. Šiandien kaip tik lygiai metai nuo to laiko, kai prezidentas Gitanas Nausėda laimėjo prezidento rinkimus, tai buvo gegužės 26-ąją, Vytautai, ir per tuos metus ponui Nausėdai apskritai pavyko na kažkokį autoritetą išsikovoti? Na, jo reitingas yra, manau, nepalyginamai didesnis negu jo autoritetas ir realus svoris politinėje horizontalėje, ar taip metaforiškai kalbant, tuose džiunglėse, kuriomis yra mūsų nacionalinė vidaus politika. Ir aš manau, kad tam tikrą prasme, jeigu tai brėžti kažkokias ilgalaikės tendencijas toje retrospektyvoje pirmųjų kadencijos metų ar pirmųjų metų po rinkimų, tai jo padėtis, manau, tik blogėja. Ir tik silpnėja, nelabai dramatiškai, ne kažkokiais tektoniniais nuosmukiais ar kryčiais ar lūžiais, bet taip labai palaipsniui nuo įvykio prie įvykio, nuo susirėmimo prie susirėmimo. Ir būtent tai lemia, apie ką ponas Lapinskas kalbėjo, aš manau, ne tai, kad politinė nebranda, nu aišku, politinės nebrandos nulemta ta politinė strategija ir taktika, nežinau, kaip pavadinsi, nepagadinsi. Jisai leidžiasi į muštynės smėlio dėžėje. Jisai taip suvokia, taip labai paprastai ir primityviai, kad tą politinę jisai suvokia ir taip, tai yra jo, taip sakant, pagrindinis uždavinys išsikovoti kuo daugiau vietos, kuo daugiau galios, liaudiškai kalbant, pastatyti save kuo tvirčiau politinėje arenoje. Bet jisai tai daro ne taip, kaip mano nuomonė derėtų daryti prezidentui, ypač tokiam prezidentui, kuris neturi realaus palaikymo, realios bazės politinėje arenoje, pirmiausia parlamente. Neturi realių sąjungininkų. Taigi jisai turi tik tai reitingus, turi tik tai visuomenės paramą ir turi tik tai galimybę elgtis būtent prezidentiškai. Ta prasme, jog jisai turėtų nenusileisti ar nesileisti įveliamas į šitos visus tokius stumdymusis, badimusis, lokaliniais, pavieniais, separatiniais, atskirais klausimais, o bandyti elgtis kažkaip tai strategiškai, solidžiai galų gale, oriai ir bandyti tą savo kažkokią strateginę liniją tam tikrą prasme primesti likusiam politiniam elitui. Na, bet jam to suvokimo, kad būtent taip reikėtų elgtis, trūksta ir trūksta ne tik jam ir jo politiniai, bet ir jo politiniai komandai. Pone Lapinskai, kokį įvaizdį per šį laikotarpį, na, per metus, beveik metus, kuomet jisai jau yra Daukanto aikštėje, susikūrė Nausėda žmonių, visuomenės akise? Koks tas įvaizdis? Na, apie visą visuomenę kalbėti, ko gero, yra sudėtinga, tačiau jeigu žiūrėtume į tuos žmonės, kurie daugiausiai domisi, kurie labiausiai yra įsitraukę ir kurių nuomonė galų gale ateina iki visos likusios visuomenės dalies po kažkurio tai laiko, manyčiau, kad atsakymo į tą fundamentalų klausimą, kada jis užduota apie Putiną, who is Mr. Putin, kas yra Putinas, arba šiuo atveju, kas yra Nausėda, net praėjus metams dėja, bet mes atsakymo neturime. Iš pradžių jis bandė kalbėti apie kultūringą politiką, bendravimą, truputį bandė mestis į tarptautinius santykius, kalbėjo apie Astravą, kalbėjo apie darė kažkokius reveransus Lukašenkai, paskui kalbėjo apie gerovės valstybę, tai reiškia valstybę su didesniu biudžetu, didesnė perskirstamoje dalimi, didesniais atlyginimais, viešajam sektoriuje ir panašiai. Ir dabar staiga pats metasi į diskusijas apie mokesčių mažinimą su savo vieninteliais sąjungininkais pramonininkų konfederacija. Tai toksai blaškimasis po visą šachmatų lentą, jisai prie gero tikrai neprives. Ir aš bijau, kad gali visą tai pasibaigti Biblijos žodžiais, prezidento patarėjų gimęs, prezidento patarėjų ir baigsi. Kad prezidentas nepavyksta jam tapti na, ryškių tokių lyderių, į kurį visuomenė dėjo daug vilčių šios krizės metu, akivaizdu, Vytautai, o kam pavyko? Kas dabar, ar mes galime išskirti, kas yra na, tas tikrasis toksai lyderis, kuris iš esmės vairuoja tą valstybės vairą krizės metu?
Ne, kažkokių naujų, įptin ryškių žvaigždžių supernovų nėra užgimę. Ir tas mes regime ir šitam koronakrizės kontekste, regime Avansenoje iš esmės tos pačius veidus. Ir pasiūla yra ta pati ir tai yra natūralu, kad na vis tiek toje Avansenoje yra vykdomoji valdžia ir yra tie, kurie yra prie realaus valstybės vairo šiuo metu. Ir tai yra vykdomoji valdžia pirmiausia, tai yra vyriausybė ir premjeras ir ministrai. Tai jie, galima sakyti, jie yra Avansenoje, jie yra labiausiai matomi, jo sukoncentruotas žiniasklaidos dėmesys, čia nieko ypatingo, taip natūralu, taip ir turėtų būti. Bėda tik tai ta, kad kiti politinio lauko veikėjai, kitos politinės grupuotės, parlamentinės jėgos, jų lyderiai, taip pat ir prezidentas nesugeba savo kažkaip surasti vietos šį čia. Tai jie nesugeba, jiems didelė dalim ir neleidžia, aišku, tie patys valdantieji, valdančiųjų daugumą, vyriausybę. Ir jie dabar, jie yra labiausiai, taip sakant, matomi, jie yra pagrindiniai veikėjai, bet aš vargu, ar drįščiau vadinti kokį Verygą ar Skvernelį, nepaisant to, kad jų asmeniniai reitingai yra ten sutvirtėję, ar jie labiau matomi kažkokiais tai naujais lyderiais, ar to labiau Karbauskį. Jie dabar tiesiog realiai vairuoja situaciją, o jie jokiais ypatingais lyderiais nėra. Žodžiu, apskritai žiūrint į šitą mūsų dabar lietuvišką padangę, kalbėti apie kažkokius naujus šitos krizės kontekste išiškėjančius lyderius, tikrai tų žodžių prasme, aš nemanau, kad yra pagrindu. Jūs jau šiek tiek užsiminėte apie opozicijos veiksmus šios krizės metu, tačiau mes apie tai pakalbėsime po trumpos pertraukos. Trumpa pertraukėlė, pauzė ir laida Lietuvoje tiesiogiai pratęsime jau netrukus. Toliau tęsime laidą Lietuva tiesiog ir šiandien apie politinės aktualijas kalbame su Lietuvos ryto apžvalgininku Vytautu Bruveriu ir politinės komunikacijos ekspertu Mindaugu Lapinsku. Prieš pertrauką, ponas Bruveris, jūs užsiminėte apie opozicijos veikimą, na tokį jos apskritai opozicijos mažai matosi šioje koronaviruso krizės kontekste. Pone Lapinskai, kaip jums atrodo, ar opozicija negali tiesiog perimti, na, galbūt ryškesnio to dėmesio ir kamerų šviesų į save, ar nenori? Na, kad nori, tai tikriausiai nori. Galbūt tam tikras klausimas yra jų ambicijos. Štai socialdemokratai, Palucko socialdemokratai, jie vagoja tą savo vagą, tyliai ramiai juda, aiškina, ko gero iki šiol aiškina apie progresinius mokesčius ir didesnį socialinį teisingumą. Ir žiūrėk į savo ten kokius 15%, o jeigu gerai kortos sukris 20 ir išlips. Liberalų visas flangas irgi taip pat palindę pošluotą, pat tiek, kiek reikia pasirodo, na, jų tikslas yra ten 5 ar ten 7% ir jiems to, ko gero, visiškai užtenka ir dėl to jiems irgi čia nėra ko blaškytis po visą lentą. Su konservatoriais yra šiek tiek sudėtingiau ir vis tik manau, kad tam tikra prasme jie na, gal net iššvaistė tuos 4 metus, per kuriuos galėjo susikalti savo aišku identitetą, identifikuoti vertybės, kurias jie atstovauja. Kadangi yra šiek tiek neaišku, už ką jie yra, ar jie yra už modernizmą, ar už labiau tradicinės vertybės, ar labiau apie ekonomiką, ar apie minkštąsias švietimą, ar apie Rusijos grėsmę, kadangi jie neturi tokios aiškios temos, tai iki šiol labai smarkiai reaguoja tik tai į antraštes ir tai matosi, jeigu paklaustum žmogaus, o kodėl balsuoju už konservatorius, tai nesu tikras, kad net tie, kurie balsuoja, sugebėtų aiškiai tiksliai atsakyti, kodėl jie už juos balsuotų. Iš tiesų, konservatoriai jau antrą kadenciją iš eilės yra opozicijoje, gali būti, kad tai bus ir po Seimo rinkimų rudenį. Pone Bruveri, kaip jums atrodo, kur to priežastis, kame yra problema? Galbūt partijos lyderis yra tiesiog per silpnas, ar nebeliko senųjų senbuvių konservatorių, kurių dalis išvyko ir Europos parlamentą ir galbūt neliko kam idėjas generuoti?
Na, aš manau, kad viskas kartu čia. Daug yra tų faktorių. Lyderystė, vadovybė partijos yra viena iš aišku, pagrindinių priežasčių. Bet aš taip įsivaizduoju, taip suprantu, kad jų pagrindinė egzistencinė problema, visų problemų motina, amerikietiškai taip kalbant, tai yra tai, kad jie nesuranda to recepto, to būdo, kaip išsiveržti iš esmės iš to savo tradicinių tų rinkėjų rato, kaip pasiekti kažkokį tai tektoninį esminį persilaužimą, pagausinant savo įprastinių tą rinkėjų būrį. Ir artimiausių metų akivaizdu, bent artimiausių apžvelgiamoje ateityje jos to būdo nesuras. Taigi, manau, kad tai ir lemia, kad jie labai rizikuoja ir atsidūrė didelį rizikos zonoje likti be valdžios trečiąją kadenciją, ką konstatavo šešiomis dienomis ir pats prezidentas Gitanas Nausėda, kartu pademonstruodamas ir tam tikras savo politinės simpatijas ir preferencijas, nes seniai vieša paslaptimi buvo, kad bent jau politikos, taip sakant, užkulisiuose ar akis į akį susitikimuose su politiniais lyderiais šalies vadovas neslepia, jog jam priimtimiausiai kitos kadencijos Seime atrodo tokia konfigūracija. Valstiečiai, Lenkai, socialdemokratai darbo tą partiją, kur socialdemokratai grotų pirmojų smuikų ir būtų ta koalicija formuojanti jėga. Pone Lapinskai, kaip jums atrodo, iš tiesų gali išsipildyti, kiek realus tas scenarius, kurį nupiešė ponas Nausėda, kad valstiečiai būtų vėl valdžioje ir būtų formuojama centro kairės koalicija? Viskas kol kas juda ta linkme ir čia tiesiog grįžtant šiek tiek sekundę atgal, dabar yra labai tinkamas laikas tokiai Skvernelio Verygos tipo lyderystiai, kada žmonės galvoja, na, maksimum į priekį žiūri kokias ten 2 savaites, gal kelias savaitės, nedaugiau. Jeigu diskusija ateitų į kalbėjimą apie artimiausius metus arba dar tolimesnį horizontą, tai čia valstiečių stiprybė dinksta, jie yra smarkiai orientuoti į dabartį, o tai ir į praeitį. Štai čia tokiu atveju konservatoriai galėtų kažką pasiekti. Deja, neatrodo, kad jie juda ir bando pakelti akis labiau į horizontą ir malasi tame kasdienybės purve. Ir jeigu tai tęsis, tai neturėdami valdžios svertų ir neturėdami tokių pačių, na, šiek tiek tokių valstietiškai, ciniškai žiūrinčių žmonių, kad priimkim sprendimą, paskui jeigu sugedę taisysim, neturėdami tokių žmonių, jie tikrai rizikuoja būti tokiais, na, teoretikais, o tai ir tiesiog piktais ir kandžiais komentuotojais, o ne darytojais. Opozicija, kalbant apie karantino pratesinėjimą, jau piktinasi atvirai ir garsiai, jog valdantieji išnaudoja karantino pratesimą būtent politinių dividendų susirinkimui, savo populiarumui auginti, dėl to registruoja ir įvairias Seime pataisas. Pone Bruveri, jūs matote užuominas, kad būtent valdantieji karantinu naudojasi savo populiarumui kelti ir galbūt dėl to nenori jo baigti anksčiau? Manau, kad tokiems įtarimams tikrai yra pagrindo. Pagrindo šita valdžia, taip sakant, pagrindo įtarti, kad jinai nesibodėt gali jokiomis priemonėmis savo kažkokiai politiniai naudai ir politiniams išskaičiavimams pasiekti. Pagrindo per šito kadenciją jinai yra suteikus apsčiai. Tai kodėlgi jinai neturėtų naudotis ir dabartinė situacija savo didesniai politiniai sėkmiai. Ir, taip sakant, ne tik tai 200 eurų pensininkams padalinti rugpjūtį, bet ir, pavyzdžiui, apskritai, kuo ilgiau tęsti karantiną ir įvairiausius suvaržymus tam, kad kuo labiau pagerintų savo galimybės reikštis politinėje arenoje, žiniasklaidoje, viešoje erdvėje apskritai, o sumažintų kuo labiau ar apribotų, kuo ilgiau išlaikytų apribotą opoziciją. Tai aš manau, kad tokių išskaičiavimų, iš sąmoningo tokio veikimo iš valdžios pusės tikrai gali būti. Panašu, kad kiek rimčiau bando kipti į atlapus, jeigu taip galima pasakyti, valdantiesiems savivalda, Vilniaus savivaldybė. Mes jau girdėjome nesutarimus su sveikatos apsaugos ministru praėjusią savaitę apskritai dėl nacionalinio stadiono projekto. Vilniaus meras Remigijus Šimašius pasitelkė itin aštrią retoriką, apkaltindamas, kad būtent valstiečiai nužudė projektą, net pavartojo tokią frazę kaip valstiečių hunta. Pone Lapinskai, ar gali Vilniaus meras Remigijus Šimašius, na, žinoma, su savo savivaldybės komanda, iš esmės
aptemdyti šiek tiek valstiečius ir jų dominavimą šioje na, krizės akivaizdoje? Na, nemanau iš tikrųjų, nes valstiečius, tam, kad valstiečius aptemdinti, ko gero, reikia pasiūlyti kažkiek kitokį produktą. Reikia pasiūlyti produktą, kuris bazuotųsi ant kažkokios kitokios vizijos, negu kad valstiečiai turi. Šimašius, mano galva, neypatingai turi irgi viziją, nelabai įsivaizduoja, kaip ta Lietuva turėtų atrodyti. Jisai yra labai geras, na, restoranas maisto pagal užsakymą. Ateini, pasakai, ko nori ir jisai labai labai greitai reaguoja. Tai visada žiūrėdamas į tai, kas yra populiaru, kas nepopuliaru, visada valdydamas pagal laikų skaičių po savo postais, jisai atsidūrė tokioje situacijoje, kokioje atsidūrė. Tuo metu, ten kovo mėnesį, tauta paprašė pirk greičiau aparatų, jisai juos nupirko, galvodamas, kad tauta pasotins, tada situacija per naktį pasikeitė ir paaiškėjo, kad jisai permokėjo, o ta tauta, kuri ragino jį nupirkti tuos aparatus, kažkur tai išsilakstė. Tai manyčiau, tai, kas vyko šiandien, nesvarbu, kuo tai baigsis, ar tai buvo tiesiog eilinis dokumentų nusikopijavimas, ar tai yra kažkas rimčiau palies, tai baudžiamosios teisės prasme Šimašių ar jo pareigūnus ar nepalies. Manau, kad tai yra milžiniškas smūgis, nes jeigu kuo jis ir galėjo iki šiol didžiuotis, tai kad tame pastate Vilniaus savivaldybės niekada nėra lankęsi STT ar FNTT pareigūnai, o štai dabar visą tai dingo. Žmonės neatsimins, kokiu pagrindu jie ten atėjo, jie atsimins šituos kadrus ir Šimašius tiesiog patvirtino, kad jisai yra dar vienas toks pat meras. Ir paradoksaliai, bet Kauno meras Matijošaitis, kuris sekė sena gera Brazausko logika, kad kam daryt, ką nors, jeigu nedarysi problemos ir taip išsispręs, jisai kol kas atrodo, kad išlipo sausas iš balos. Žmonės nelabai prisimins, kad jisai nieko nedarė ir nieko nesakė per visą šitą karantiną ir viruso siautėjimą. O tai, kad Šimašius kažkokius nešvarius reikaliukus tvarkėsi, tai jam oponentai tikrai primins ir nežinau, kaip jam šitą dalyką nusiplauti. Kągi, mūsų laikas baigėsi. Dėkoju Jums už pokalbį. Ačiū žiūrėjusiems. Likite su Lietuvos ryto televizija. Iki.